Žodžiu, SOS, kas nors išgelbėkit mus. Žodžiu, mano nuojautas ir įtarimai tvirtinas dėl visų šitų įvykių, visų sutapimolį ir taip toliau. Aš tikrai bijau dėl savo rydieną saugumą, matėt, kaip jį grobė policija ir taip toliau. Ir policija mane terorizuoja, persekioja ir visas institucijas terorizuoja vaiką ir persekioja. Vaikų teisės liep vesti mokyklą, kur vaistų negal suduot, vaistų nedavus ir kankint vaiką, jis epilepsija serga. Jam reikia ramybės, kai jis nori muzikos klausos, kai jis nori miega, ten yra vaikai neįgalus, jie triukšmauja ir jie nesuvaldomi, nes tai neįmanoma. Ir taip toliau. Kitas dalykas, dėl mano įtarimų, dėl visų, ką aš kalbėjau, nesąmonių. Šitas būtas tie šeimininkai, kodėl mane užsipuolė, dėl ko mane metai ir taip toliau, jie yra susiję. Aš bijau. Dabar aiškinu, kodėl. Aš į Facebooką dėjau komentarus, kitur nežinau, kaip ką įdėti. Tvarkiau stalovą, norėjau, užkrito kortas, norėjau išsimti kortas, išsiėmiau. Ir šlaviau ir ten radau vaikišką pleistrą, aš nežinau, aš tikiuosi čia gyvena vaikai, ar čia buvo vaikai tam būtė, bet tai nepanašu. Ir ta mėgama lova, ir tas veidrodis priešais tą žodžiu, ir tas mano polims, ir šeimininkų susimokėm, susinstitucijom, man labai padėkit numišyti iš to būtą maldauju. Kaip man, žiūrėk, man net nėra, kada fiziškai susirast visi daktarai, visi atakas, institucijų su vaikas, visų pirma, aš net neradau 3 mėnesius, nieks nepriems vaikų ir taip toliau, reikia ir pirmą aukštį ir tos vonios ir taip toliau, ir laiką tam nėra ir kraustymais, aš nesizduoju, kur mes turėsim gyventi, jeigu mus per prievartą išmės ir taip toliau, bet man čia bloga būt, man tiesiog fiziškai pradėjo pykinti pamačius tą pleistriuką. Ką aš galiu padaryti? Dar tos gerdos atakas, ten tikrai jos žinutė, jos akauns yra varnelė patvirtinta, kas iš mano tos dalykus žino. Kad ten oficialią anketą patvirtinta, kad nebūtų, kuriamas kitas anketas su ženkliuku, mėlynu varniuku. O apie, aš net kompą neturiu, hakinimus ten iš vis, jeigu nebesvaigst. Ir nai mani gazinu, ryta kažkokia netikra policininkė, gazinu, jau kažkai dėjau. Dieve. Kas čia su to būtų? Ir ta boba, kur sakė, kad aš ten girsti pagyvena, ir čia man atnešė tą pristojų salę, kur pato siuntė, kad net gausi vaiką, video fiktyvius, ten ką vaikus pagrob, ir jinai atnešė 2 tuos didžiulius meškinus, žinot, kas yra meškinai, pedo, ir aš jas išmečiau, aš vėl jamsiu, pala. Karalienė kardu nusiverčia. Labai blogi dalykai vyres. Aš klausiu su to būtų. Dieve, mano vėl tas pats. Kas jis to būtų? Vėl ta karalienė. Tas apvers imperatorius, ištisai negi čia jisai. Kur ištisai man tas krita apvers imperatorius, kur mano vaiką norėjo. Šveicarija. Šveicarija juk ir yra tų šalis. Karaliautie. Dieve, aš nesuvokiu, kokia aš nesąmonės. Čia nejokinga, čia iš vis. Aš nesuprantu, tai kaip man įsigelbėt nuo tokių dalykų, nuo mafijų ir panašiai. Kaip man įsigelbėt? Paslaptis. Kaip man su vaiku įsigelbėt nuo tokių terorų. Visos institucijos supuolė, visi išmeišiami komentarai, mokami, ten feikų rašami ir gerdas ir taip toliau. Ir institucija, aiškiai matot, kad čia mafija, policija, grob žmonės, čia mafija. Bet čia baisiau už mafiją, šiaip velns. Va, šis buts, velnis su vaikais. Aš nežinau, kur kreiptis, jūs girdit man iš vis? Jūs man iš vis girdit kas nors, jūs suvokėt? Čia, tokių stapimų nebūn, tokių stapimų aplamai viskas, kiek kažką, kas čia vyks su šitą staciją. Nu, tai kas nors išgelbėk, princas, andžirgai, įsivežk mumis į vilą. Nu, kokia vila, man išteks pašiūrės, tai ką būtų vuoni. Man blok čia būt, aš nebeužmiks. Pinigų neturiu, visas apšmeižins, tam ir buvo celofanų, gerdų ir taip toliau, kad nebūtų pinigų, aš gaunu jokingus pinigus, palygint, kiek viską būtinas išlaidas yra vaikų ir man tik išgyventi egzistavimui paketą maistui. Taip rūkau, nu. Aš neturiu nei šeimos, kuriai rūpėtų, nei draugų, nieko. Kur mums dvietis? Ir norėkis tą prieglūdą, ir dabar norėkis tą prieglūdą. Todėl ir užregistravo savaldybę, nedeklaravo narsisus, tą palinuosi ukrainiečius, deklaravo. Manęs nedeklaravo, saidinu tam ruožiu, deklaravo, tas ruožiu yra prieglūdą.
O prildui labai lengvai mus nukankins ir pridirbs nesąmonį. Juk su vaiku iš visų sunkus rasti, jo labiau, kad pirmą aukštą reikia, jo labiau, kad reikia tos vonios gulimuos vaikui. Ne duša, visur dušai, pirms aukšt lips ir vieta, kad būtų normali, kad stotelė būtų privažiavimas, ar tai kokią vaistinę, parduotuvę, kokią nors. Nežinau, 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 čia žiauru yra. Čia mušinės kariauja, aš iš vis tyliai ramiai darau savo darbus ir tik tais ginuos, apie mane ten šmeilė ar kažką, aš tai ginuos, atskydas. Aš nieką nepuolu, aš nieką. Gerai, viskas ramiai, Kristijana. Koks laikį! Taip, nusipirkau naujų rūbų akinius, prakeiktus, vat matot, kam reikia antrų akinių. Šitai yra vairavimui skirti, aš nei teisų laikiau, nei tos mašinas susipirkau. Nuknisa tos pinigus. Tas kaimynis, jis irgi čia susijęs. Šmininkas sakė, kad jo nepažįst, aš tikiu, kad pažįst. Tas kaimynis man iškart buvo nemalonus, jis prie mano vaiką bandė kažkaip gerintis, ten jį nuvežti. Aš iškart pajutau kažkokia šlikštynė. Ir kai policija mane šiurpina, tas kaimynas mane puldinėja vidury gatvės ir mane policininkai po to šiurpina, kad simčiau pareiškimą, turiu atsimti pareiškimą. Nu ką roči. Kas bus? Paslaptis, amžinai, ta paslaptis, dieve, padėk mano reidonus, nieks nepadeda. Aš vieną ir taip darau kokius žygdarbius, su visom institucijom, vaiką atsiemi už pagrobimą. Kantrybės, nebeturiu tos kantrybės, man bloga, dabar tikrai bloga, man dabar tikrai bloga. Tai šmininkai, neaišku, ką sugalvos, ir tai, jeigu jie kažkokie mafijozai, jie šitaip gazinė, jie neteisė, tai elgia, žino, ką palistatymus negalima, nes niekur kraustyt. Yra sumokėta, ir aš moku mokesčius, ir mokėčiau tą nuomą, ir jokių žalos nėra padaryta, jeigu ir būtų padaryta žala, tik tais išmetant, ta prasme, baigiantis sutarčiai, gali išmesti. Nu, sumokėti reikia. Depasta 500 stovių ir taip toliau. Ir tas fončio susijęs grinai, čia spastai kažkokie. Man vėl pykin. Man tas altūris visai buvo keistva. Sakiau, tas čižinys, aš atkėliau čižinį. Radau čia pleistrą vaikišką. Štoj lovai. Čia šlapima dėmes buvusias. Čia tas veidrodis. Priešais lovą. Ir tas va, šis reikals, tas altorius, man labai keisti altoriai, čia kaip scena, kaip altorius. Kur akinus dabar, pasidėjau dabar be akinių, va, neradau. Kas nors, ką nors suvokėt? Man taip patinka į smegenį, suspaudžiu geriau vėjį. Susikaupti šiandien. Visą karalaitimę. Koks tas karalaitis? Aš neturiu jokių karalaičių. Eidens, va imperatorius. Tikiu, šia gers imperatorius, našta. Gerai, kas bus? Kas mus išgelbės? Nes aš vieną nieką nepadarysiu. Viskas. Kur gyventi? Veidrodis. Kur mes gyvensime? Kūjas. Atstatymas. Kur mes gyvensime? Skirybos. Kokios skirybos? Neturiu su ko skirtis. Kur mes gyvensime? Skausma galas. Kas bus, kur mes gyvensime? Man atsibuoda tas karas. Aš amžinai ginuos, tamsi moteris. Gaidys. Arogantiškas. Palauk. Meilė. Ai, tiesa, aš mečiu ir taip viskai sėžinu, ir su tais kompais, ir su tais mentais, ir su tais dalykais, ir su tais, kur čia šiurpinu, ir diskordu, viską aš supratau, naktį man baėjo žinias, vizijas, ir taip toliau. Ir ryta tie dar viena tokia žinė, nuojauta, nu, kaip čia pavadinsi, vizija, nuojauta, raga numesti buvo. Ir trečią valandą. Ir tada apie Edviną, kaip jisai vasarį maldavo, kad šia varyčiau, ir taip toliau Edvinai, žinai pats, ir po to pasikeitė, laimė žodžiu ateis, ir apsikeitė, ir aš žinau, dėl ko pasikeitė, žinau, kad tu nejokavai dėl to nutrenkimą ten, lelele, bet tu nesupranti, idiotė, kad tavi apgavo, nebuvo tuo. Pasizdomėk apie mafijas metodus ir taip toliau, kaip numet tą bomžą kokį lavoną iš morgą ir pakišti, oi čia nutrenkit. Karo čia nesvarbu.
Dabar pakas.